Sveiki, ką važiuojame į Kunionius, šiandien atšausim užskaitinę seriją, pažiūrėsim, kaip mums seksis, oro sąlygos nekokios, bet bandysim, labai šiandien didelis vėjas pučia, ir saulė šviečia, giedras dangus, nu bet, žiūrim, kaip seksis, važiuojam. Pats Dievas atsiuntė iš dangaus. Palaikė dar. Ja, ja. Ne už medžio kažkur. Du. O, dovana Arūnai. Neištyvinioji dovanos. Du. Nežaisi, kol čia leisisi. Jis yra. Galėjo būti geriau ant žymų. Galėjo. Žymiai geriau.